Tik pažiūrėkit, man už nugaros yra pati aukščiausia Vilniaus bažnyčia. Jėzaus širdies šventovė. Pastatyta architekto Vivulskio. O dabar esam legendiniam Vilniaus stadione. Matot, vartai, tribūnos. Ir būtent čia 68 metais Vilniaus Makabi laimėjo Lietuvos futbolo čempionatą. O futbolas šiaip žaidžiamas bet kokiu oru. Matom gerokai pakilus Neris, po to, kai buvo pastatyta hidroelektrinė Turniškėse, pakilo keliais metrais. Ir dabar neveltui čia uostas yra, pilna laivų, jachtų, tai galim pasidairyti, tikrai romantiškas Vilnius. Čia mano mėgstamiausia vieta, Tymo kvartalas, tankus, gražus, senovinis, tik nevedu arčiau, nes žuvies kvapas, žuvies turgus pagrindinis Vilniaus. Čia vilniečiai mėgsta labiausiai grybus, bet... Nu, kartais ir žuvies nusiperka. Galėsim nueit, bet, nu, kvapas. Sentimentai. Čia daugelis jaunystę praleidom. Nuo 50 metų naujieji universiteto rūmai. Ir, aišku, 68 metais čia įvyko didžiausias studentų manifestacijos. Visai toks portugališkas oras. Neįvykusi istorija. Savo knygoje aš ir keliu klausimą. Kaip būtų atrodžiusi Lietuva, kaip mes gyventumėm 1968-aisiais, jeigu Lietuva nebūtų okupuota, ji būtų laisva. Kaip atrodytų Vilnius, ką mes valgytumėm, kokios muzikos klausytumėm. Į visus šituos klausimus aš stengiuosi atsakyti. Tikiuosi, jums patiks. Kodėl fadu? Nes fadu pat žanras yra... Kalbantis apie nostalgiją, ilgesį, apie praeitį ir dažniausiai praeitį, kuri neįvyko. Tai apie tai ir yra mano knyga. Pats portugališkas motyvas, jis kalba apie alternatyvą Lietuvai. Mes kartais nesusimastome, kad nuo mūsų toli nutolusi Portugalija yra mums labai artima. Apie tai irgi kalbu. Tikiuosi, kad perskaitysit ir įvertinsit. Cobre o teu rosto, linda princesa.